durys namų, kvapas, tiramisu, boingu per autostradą, nelimpo nei Versace, nei Prada, tuštoka šie estrada, viniu per padą, vyje, vyje, pina, vyje, vis dairais, o pinigais, kaip nelyja, taip nelyja, kol tu mėgiai, aš jau dirbu čia į Kauną, čia į Vilnių. Plytų kelias negeltonas, tarpu puvų jubonas, kas čia tarnas, kas čia ponas. Savo vietą žinau, plaukiu per valandą, pyko išpranašavo ir nutiko, motyvo žudiko, neklaus nei už ką, nei kodėl, gavai dūdą, nes galų ne L. Vasė, pajungtų 20 fazę, kaip kamikadzė, nukoju tavo proto bazę, ir leisk bendalelę, nukirpau virkštelę, įdu bagažą, metam į karmaną ir mokau apie lažą, pakeltom rankom atiduosi gražą, 3-6 tūkai ir sutrumpėję lūpų, kampučių šitai būčiai tik pusė, išlipki šūdo kaip mūsė, mano ložė. Joda rapyra, vaidini čia vyra, reidinks visi kietumai ir realiai, nerealiai, baigė šventės, baigės baliai, ploja tau seni karaliai. Ploja tau seni karaliai.